Labas visiems, čia aš Mindaugas Stonkus ir sveikinuosi su jumis iš Maldyvų. Šiuo metu atostogaujame Maafušio saloje, tai yra vietinė salelė. Mūsų atostogos visai traukia į pabaigą ir sugalvojau, kad jums pasakysiu 10 patarimų, jeigu keliaujate į Maldyvus ir ypač į Maafušio salą. Tai patarimas numeris 1 dėl COVID situacijos, tai būtent reikia testo ir atvykstant, ir išvykstant iš Maafušio salos. Maafušio saloje pakankamai saugu, aišku yra čia tų atvejų taip pat. Ir jeigu kažkas turi teigiamą testą, tai iš karto būna perkeliamas, karantinuojamas į specialų viešbutį. Reikalavimai čia yra griežti, tad rekomenduočiau nepergyventi dėl COVID-o. Ir jeigu turite skiepą, o ypač jeigu esate persirgę, tai galite drąsiai čia keliauti. Antras patarimas būtų atsivežti saulės kremą 50+. Ir jeigu keliaujate su kompanija, tai sakyčiau vienas kremo buteliukas vienam žmogui, nes saulė yra ypač intensyvi čia ir 50-tinis kremas puikiai tinka. Vietoje nusipirkti kokybiškų kremų nėra, tai būtinai atsivežkite kokybišką kremą iš Lietuvos ir tikrai čia visą ir sunaudosite, nes mes jau išnaudojame 2 buteliukus. Ir dar reikėjo pirkti čia vietoje, kuris tikrai nekokybiškas ir iš karto įdegi raudonai kaip bežys. Rekomendacija atsivežti kažką ilgom rankovėm, nes tikrai norėsite vandenyje plaukioti, ypač snorkelindami su tom ilgom rankovėm, kad nenudegtumėt nugaros, kuri po to skaudžiai nusilpa. Trečias patarimas būtų atsivežkite maudymosi batus. Nors ir pležas atrodo įspūdingo grožio, tačiau nemažai jame yra koralų, ant kurių galima skaudžiai užlipti ir susižaloti. Be to rekomenduoju atsivežti savo akinukus ir vamzdelį, nes galite praktiškai kiekvieną dieną nardyti ir stebėti gamtą pasakiško grožio vandenyne prie pat savo viešbučio. Na, nors ekskursijose visada pasirūpina nardymo įrangą ir lastais, tačiau visada smagu yra naudoti savo, na, ypač dabar, kai yra tokia COVID situacija, tai burna kišti kažkieno kito daiktą tai nesinorėtų. Ketvirtas patarimas būtų dėl viešbučių, tai geriausiai viešbučiai yra Kaani Palm Beach, kuriame mes dabar atostogaujame ir toks vaizdas yra per langą. Kaani Grand yra geras taip pat viešbutis ir arena. Tai tokie top 3 geriausiai su vaizdu į jūrą ir pasakiškų grožių per langą. Na ir yra, aišku, lietuvaičių viešbutis, tai Oceana Boutique ir Summer Villa. Tai irgi taip pat yra puikūs viešbučiai, tvarkingi, gražūs, su tikrai labai skaniu maistu. Ir mes ten atostogavome, mus labai šiltai priėmė kaip namuose, tačiau yra truputį toliau nuo pležo. 5 patarimas būtų dėl valiutos. Keliaudami čia geriausia atsivežkite dolerius, tai doleriai ir eurai eina vienas prie vieno. Realiai visur priima dolerius ir atmeta doleriais arba atmeta vietinę valiutą. Ir maldiviečiai tvarkingai atmetinėja grąžą, nesistengia apgauti, tai tikrai atsiskaitinėkite visur doleriais ir neturėsite problemų. Be to atsargiai, nes nepriima net menkiausiai įplyšusių dolerių, senesnio tipo banknotų taip pat gali jums nepriimti, tad atkreipkite dėmesį, ką gaunate banke. 6 patarimas būtų dėl maisto ir gėrimų. Tai pradėsime nuo maisto. Maistas pakankamai pigus Maafušio saloje, tai nebūtina pirkti all inclusive arba, sakysim, viskas įskaičiuota paketo didžiosiuose viešbučiuose, kadangi tai pakankamai brangu. Pavyzdžiui, vakarienė gali kainuoti $15, o kaip pavyzdys galima pizzą nusipirkti už $5 kavinukėje. Tai neverta mėtyti pinigų ir manau, kad užtenka tik tais pusryčių. Na ir jeigu, aišku, nenorite kažkur tai trankytis ir ieškoti kažko, tai aišku, galite ir pasiimti vakarienę. Bet realiai niekas čia neima pietų, nes pietų metu labai lengva susirasti ir gan nebrangiai galima pavalgyti. Geri restoranai, tiksliau kavinės tokias, kurios mums patiko, tai būtų Octopus, Hot Bites ir jau tokia visai pigesnė būtų Amigos. Tai išbandykite jas, tikrai nepasigailėsite. O su gėrimais yra visai kitokia situacija. Maafušio saloje alkoholis yra uždraustas ir jo niekur nerasite. Tačiau yra galimybė plaukti iki laivo, kuris yra prišvartuotas visai prie pat kranto. Ir tenais jau galima atsigerti ir alaus, ir kokteilių, ir stipresnių gėrimų. Tai rekomenduoju plaukti tenais prieš 6 ir pasitikti saulėlydį. Tikrai yra įspūdinga vieta. Na, o vakarėlį liūtams tai tikrai nebus nuobodu, nes tenais vyksta šokiai iki paryčių. 7. patarimas būtų dėl rūbų. Tai šiltų rūbų Maldyvose nereikia. Reikia šortų, tapkių ir maikės arba marškinių. Tai va, tai jūs visada vaikščiate su tapkiam, nes batų jums neprireiks tikrai niekur. Šortai tinka ir maunimas šortai. Na, o maikės, tai patys suprantat, kad jos yra reikalingos. Galite vienus marškinius įsimesti, jeigu norėsite pasipuošti prie vakarienės. Kas liečia paplūdimius, tai čia vat yra Bikini Beach. Jame galima vaikščioti ir po maudimuko, o visur kitur saloje dėja teks vaikščioti apsirengus. Dėl to, kad tai yra islamo valstybė ir turi savo tokius vat reikalavimus. Tai visi kiti pležai saloje yra tik tais apsirengus galima maudytis, o vat šitam Bikini Beach jau galite išversti bambą ir pasideginti. 8. patarimas būtų dėl drono. Tai nevarkite, nepildykite tų Maldyvų formų. Nereikia čia jokio leidimo, visi skraido ir nekreipia dėmesio. Visi labai draugiški ir palaiko. Niekas, ta prasme, dažnai būna taip, kad pasaulyje leisdamas droną jauties kaip nusikaltėlis. Čia tai visiškai kitaip. Visi žiūri labai draugiškai ir palaikomai. Tai vežkitės droną, leiskite jį ir užfiksuokite įsimintiniausias savo akimirkas. Taip pat nepamirškite pasiimti GoPro, nors ir per ekskursijas nufilmuoja visiškai nemokamai jūs vietiniai gidai, tačiau visada smagu ir pačiam pasifilmuoti. Taigi 9. patarimas būtų apie ekskursijas vietos saloje. Tai būtinai išbandykite visas, nebijokite išbandyti giluminį nardymą, nes jisai yra ypač įspūdingas čia. Esu nardęs Turkijoje ir Egipte, tai nėra ko lyginti absoliučiai. Persikeliate į visiškai kitą pasaulį ir pamatote viską visai kitomis spalvomis. Neužtenka vien tik pasnorkelint, norint pamatyti povandeninį Maldyvų pasaulį. Taip pat, aišku, yra puikios ekskursijos pusės dienos snorkelinimas, visos dienos išvyka su rykliais. Tai tikrai plaukite visur, ekskursijų kainos nedidelės ir verta tikrai viską pamatyti. Taip pat vandens sportas irgi labai pigus Maafušio saloje. Verta išbandyti vandens motociklus, vandenlentes, paraseilingą, kajakus, banglentes arba irklentes. Žodžiu, viską galite išbandyti, nes rezortuose yra 3 kartus didesnės kainos. Čia tikrai yra pakankamai pigu, tai pasiskaičiuokite savo laiką ir pinigus, kad išbandytumėt kažką tai tokio. Na ir paskutinis 10. patarimas būtų, skrisdami čia rinkitės lankščius bilietus. Na, aišku, jeigu kažkokia situacija jums atsitiktų, jog, pavyzdžiui, gali būti ir teigiamas COVID testas ir nepateksite čia į šalį, ar šiaip kažkas susirgtumėt, ar bet kokia kita situacija, kad galėtumėt persikelti savo bilietus. O svarbiausias punktas yra, kad jūs galėsite nemokamai nusikelti savo grįžimo datą ir prasitęsti savo atostogas, taip kaip padarėme mes. Ir pasidžiaugti šio puikiu vaizdu dar, kad ir savaitę laiko. Tai ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite prenumeruoti mano kanalą. Ir jeigu turite kažkokių klausimų, drąsiai komentuokite, mielai atsakysiu jums į visus rūpimus klausimus. Ir palieku jūs su vaizdu į jūrą.